Fiksuoju faktą, kad chronometrijos skaičiavim 24 balandžio 2 gavau laiškiuką, o čia va, taip vadinamą tytojų pašte. Taigi, gautas vokas, ant kurio užrašyta gavėjas. Taip. Gatvė neužrašyta, bet mane jau čia vietoj visi žino. Taip kad buvo įteikta man į rankas, sakykim. Ir dokumentas. Kurį aš paskaitysiu. Įgaliojimas. Aš, Marius Adolfas Stankūnavičių, paso numeris toks tai toks, įgaliuoju Lebedevą Dainių Viktorą lankyti mane, atstovauti mane bet kokiuose įstaigose, gauti apie mane ir mano asmenį bet kokią informaciją iš bet kokių įstaigų. Ir autografas. Data 2024.03.28. B. Freeman pasirašyto. Kaip suprantu, mūsų bičiulis Marius šiokį tokį įgaliojimą parašė, kurio pagrindu šiuo galiu klaust informacijos apie jo būklę, sveikatą ir kitus reikalus tos įstaigos direktorių, tai pasakykim, kurioje jisai laikomas neteisėtai prieš jo valią per prievartą. Nu, žiūrėsim, kas čia toliau. Nu, a girdi mane? Girdi. Biški, mašinai buvau palikęs telefoną. Neatsiliepiu, buvau pašte, gavau tavo laišką. Gavai? Gavau. Įgaliojimą. Čia su klaidom parašęs, o pačioj dar čia nubraukė savo tą Adolfo biškį, pabraukęs tu čia. Nu, tai aš neturiu pagal teisės viršenybę gramatinės klaidos, tos o tokios va, parašyta iki kanone. Jos esmės nekeičia. Nu, pas tavi kas kokių naujienų, tai ta socialinė perdavė tą tavo formą užpildytą kažkokią ten, kur, nu, kad įtraukti. Nu, matai, tai turi, da, sakau, kažkokią formą su tuo savo parašu pasirašyti, bet kad į tą formą tu įrašytum, kad man galim ten teikti informaciją, žinai. Supranti, ašgi su jie šnekėjau apie tai. Nu? Jinai neigia, karočia, nu, taip pat čia nieko, čia direktoriai ten nerašinė, nu, kaip sakant, niekas nieko neims žiūrėti. Tai nesvarbu, jiems neims, jie privalo duoti tą formą tokią užpildyti. Kas gali, kam gali teikti informaciją apie tave, ten jie, jų taisyklės ten vidaus, supranti? Aš suprantu, bet aš tik tai nesuprantu, man niekas nieko nedarė, aš to dar sėki kartuoju. Nu tai dar sėki pareikalauk. Nu, ką pareikalauk, gali 100 kartų reikalauti, aš pareikalausiu, aišku. Reikalaut, kad atneštų formą, formą specialią. Formą, žinok, irgi jinai pavojinti, abys, jinai ir bus asmo. Nu, tai tu ten parašą tą savo be atsakomybės padė. Visakant. By Freeman gali ir parašyti ant savo, išsaugant visas teisės ir laisvės, by Freeman, kaip tu pasirašai ir viskas. Aš suprantu, čia aš visur rašau. Tai buvo svarbu, kad ten į tą formą būtų įrašyta. Mano duomenis, ten Lebedevas Dainius Viktoro, va tavo ir reikia rašyti, žinai. Aš suprantu, bet atsimink, yra tas dalyks, mano ranka įgaliojams ir atsiūstas per paštą. Nu, tai yra svarbiausias dalykas, o visi kiti, tai ten, nežinau, ir antraeiliai nebeturi reikšmės. Nu, nu, žiūrėsim, bandysiu per mentūrą tada kažkaip per prokuratūras. Tavo neseniai tik iš pašto grįžau į nutvarkyti dokumentus, žiūrėti, kur kas susisiekti, raštą paruošti, atspausdinti reikia kreipimasi. O dabar su to padaro, tai čia viskas susidėlioja. Reikia tik prisiminti ant tų
asmenį ir pasiskelbimą. Antanas Žemaitis kažkada viešino, aš irgi ieškojau, ai ne, aš pirmas radau, jis rado asmenį, aš kvietis randasi gyvas, o Žemaitis asmo gyvas rado. Čia va, pas visas tas pasiskelbimas yra, va, taip išmėtytas, užstiptas. Kaip sakant, pūtės nesurinktum. Nu, esmė, mums dabar yra pasiekti bent jau planas minimum, kad, žinai, nors neteisėtai tai laiką, bet negali uždrausti prieigos tau prie interneto, rinkti informaciją, skleisti, o tą, kad jie pažįs, kad tau duotų telefonus tavo, kuriuos atvešiu. Jis viską pažįs. Nes ir laikyti negali, niekaip, vokarį ir pažįdims, jie tik asmenį gali laikyti, asmenį. Žmogaus negali laikyti. Jiem uždrausta. Yra. Jų pačių konstitucija straipsnį tą sakę. Nu tai, bet praktiškai... Reiškia, jie nemato žmogaus. Skaitas... Nu, tipo, nepasiskirbęs, bet jie nešneka apie tą pasiskirbimą. Ir tiesiog tyvi. Pas notarus pas juos yra šioks toks tas pasiskirbės pagyvas vadinasi. Nu, žinau, ten, kad parašo, ten datą parašo, žinai, kad tokia tokia diena, tokia tokia atvyko gyvas ten tas, nu, pilietis ar asmo gyvas tą dieną. Nu, jo. Bet jis tik tai tą dieną registruoja, kad tą dieną, o rytoj jau jis galbūt vėl nebegyv, žinai, jis tik faktą užfiksuoja, kad šiandien, vat, jisai gyvas čia, vat, yra viskas. Žaidėms ten yra, mes jau irgi aiškinamės, kad užfiksuoju faktą, kad atvyko kažkoks asmuo ir patvirtinu, kad jis va tą dieną atvykęs yra gyvas. Na, po to jis išėjo, į Bibi žino, gal rytoj jį užmušo, jį viskas. Nu, visio, jis neturi daugiau galios. Nu, nėra kaip patvirtinti, kad jis nuo to momento visą laiką tampa gyvas. Ne, jis tik tuo metu, kada buvo pas notarą, jis va gyvas, pripažįstamas į viskas. Išėjo už durų, visio, nebeliko. Ten žaidims yra, Mariu. Ten. Aš jau gilinau į tą tekstą ir į kontekstą visą, aš jau supratau, ten yra žaidims irgi pasipinigavim, sumokė pinigų ten už tą visą reikalą, nieko negauni, žinai, iš tikrųjų. Tai va, vienintelis variantas su tavo dabar to įgaliuojimu į mentūrą varyti ir tavo vardu rašyti, aš tada ten reikalauti, kad tave atvestų į pasimatymą, tada jau rimtesnį įgaliuojimą pasirašyti, nu ir visą kitą, va taip. Tai va, aš da iš mašinas net neišlipęs, ne prie interneto dabar esu, žinai, tik tai pasistačiau mašiną. Ir einu į namus dabar žiūrėti, čia reikia nufotografuoti tą įgaliuojimą, paruošti vaizdainį, nes aš fiksuoju, nufilmavau, kai paimu tą laišką iš Tytovo nuvadinamą paštą, kokią šiandien dieną tekstą perskaičiau, to įgaliuojimą dabar turiu nupaveiksluoti, dėti paveikslą, koks tas tekst, paviešint faktą, visą tą faktą, paviešint, kad nebūtų surprizas jiem, kai aš jau atvažiuosiu rytoj parydžinai. Nes, blėt, kiek įsitikinau, viešums yra viens iš pagrindinių da ginklų, kurio da kažkaip gali atsimušinėti nuo jų. Tai vot, a tau nebadė daugiau, kad tu šiandien irgi kažkaip užlėtintai kalbi? Nebadė, tai krauja paėmė šiandien. Ai, tyrimams, ane, iš venos paėmė? Jo. Na, čia toks pavargęs atrodai, žinai, gal sakau, nemėguoji ir nepailsėjęs. Ne, aš mėguoju, tai atsimink ir tabletės, sakant, turi poveikį. Nu, supratau, blėma. Bet jas čia visi gerti. Nu, kad visi gerti, tai visi, bet tai neaišku, neaišku. Aš tik... tai dar turiu naudojęs, naudoju vis tiek nuo spaudimo vaistų. Nu, nuspaudimai ir dar, bet kažkokius tranquilizatorius tau dar kiš matyti. Nesulėtintai kalbė. Tai gali būti. Aš pas nežinau, aš tai, ką jas reiškis, toks tabletas. Tai užlėtin mąstymą matyti, žinai. Nu, bet svarbu, kada gaudais aplinkoj, supranti. Ne, tai gaudantis viską gaudosi. Tas mė, kad tiesiog čia nėra kas veikti. Tai dar reikia suprasti. Nu, tai... Aš savo kurdėjo ir viskas. Merkėsi. Ir viso. Nėra net su ko šachmatais pažaista, ne?
sakant, panašiai tai. Bet šachmatai čia negerbės. Čia tik judėjimas, pavaikščiojimas, kuris apribos, kaip sakė, praeina kalėdorių tenai. Nu, į lauką, kai leidži, ten valdas, kai sakė, ten į krepšinį aikštelį yra, viską ten neleidžia tavęs? Aš buvau laukia, aš einu į lauką. Aha, valandą, ne tik tai leidži. Buvau, kai sakė. Bet čia tik po pusę valandas. O, netgi po pusę tik tai. Nu. Tai blogiau negu pirmoji. Kalėjime į tai valandą leidži. Tai va, tokie reikaliukai, tai nu tada tvarkyti dokumentų, ruošti ir greičiausiai gal dar ne rytoj, bet po ryt bandysim į kitą vizdą įkapstyti. Nu tai gerai, gerai, nesvarbu. Paruošiu kelis kreipimus, įsidės iki prokuratūrą, į mentūrą, nu žiūrėsim. Paruošti, pasiruošti. Na. Tvarkuoju tada, jeigu ką ant ryšio būsiu dabar namuose. Vienu žodžiu. Gerai. Nu, laikykis. Iki.